niekuomet gyvenime nesigailėjau menų studijų, kad nes kur be būčiau, ką be veikčiau gyvenime, visuomet tie dalykai padėdavo, tai visai suformuotas, visai kitoks, susiformavęs kitoks požiūris į dalykus ir ta estetinė pusė visuomet tai gelbėdavo ir padėdavo. Ir ateina toks laikas turbūt, kada nu, saviraiškai reikia kažkokių priemonių. Tai fotografija buvo tas toks turbūt prieinamiausias. Greičiausiai rezultatas galbūt kažkoks, tai kur gali refleksuoti kažkaip per save perleist. Teksto nevaldai kažkaip, tai kitos priemonės irgi, o fotografijais natūraliai tu. Skulptūra, tapyba, visi tie studijos meno, viskas natūraliai, fotografijai, visi tos patirtys gyvenimiškos ir jos sueina turbūt. Tai fotografijai tikrai principai vis tiek tie patys, komponavimo, žmogaus, portretas, tie dalykai vienas kitą papildo. Jeigu tai pasižiūrėjus žinomiausių fotografų, ten dešimtukus ar šimtukus, viskas mes turbūt mažai sutiksime fotografų, kur pabaigė tikrai fotografijos studijas. Tai labai daug baigusių filosofiją, baigusios psichologiją, viskas, nes fotografijoje iš tikrųjų labai daug reikia ne tik techninių dalykų tam tikrų. Turėjau vieną savo mokytoją, fotografą, ant kurio labai pykdavau, nes jisai palikdavo mane vieną. Aš visuomet norėdavau šalia jo būti ir mokytis, kaip iš mokytojo ir viskas. O jisai man duodavo užduotis tam tikras, sukurdavo tam tikras situacijas ir pasišalindavo ir palikdavo vieną su tom problemomis rasti sprendimų. Ir aš labai pykdavau, nes man atrodydavo, jeigu aš prisileistų mane arčiau, aš daug greičiau pasiimčiau iš jo, kas man reikalinga. Bet dabar aš pradedu suprasti iš tikrųjų, kad va ir savo darbuose iš tikrųjų matai, kad brandžiausiai, įdomiausiai, giliausi darbai yra tie darbai, kuriuos nu, padaryti ne būryje kolegų, ne užsakomieji kažkokie viskas, bet grinai asmeniniai gimė iš vienatvės tam tikros, iš tam tikrų išgyvenimo situacijų. Šiandien kažkaip tai archyvų savo pervertinėjau ir va tai pasižiūrėjau, va, kažkaip tai tos periodus visų savo gyvenimo, viskas ir fotografijoje tikrai labai matosi, ta prasme. Žiūrint savo darbus matosi ir tam tikri mano gyvenimo etapai, kurie va, fotografijoje labai atsispindi. Ta prasme, tam tikras emigracijos periodas, sugrįžimas į Lietuvą, ta prasme, ir fotografijoje labai tai akivaizdžiai matosi. Emigracija kaip atsirado? Nu, jinai taip ima ir atsiranda, žinai. Aš pabaigęs tik tai studijas ir taip net diplomo neatsėjęs emigravau, iš tikrųjų. Nes nu, atsivėrė visos sienos, galimybės tiek studijuoti, tiek pažinti. Ir ta banga pirmoji, va tokia, po nepriklausomybės, tai aš su ja pirmai ir patraukiau į Skandinaviją. O paskui tenais pradedi ieškoti savęs, kur galėtum realizuoti. 2 metai studijos ir darbo Švedijoje ir paskui 12 metų Norvegija. Aišku, tai su tam tikrais grįžimais. Nu, gyvenimas tarp 2 iš tikrųjų šalių. Tarp to tikro emigranto tokio gal ir neteko, nes kai jau reikėjo galutinai apsispręsti, pasirinkti šalį, kurioje toliau jau, tai buvo vis dėlto sprendimas priimtas Lietuva. Turbūt šeima, vaikai nulėmė, kad mes nusprendėm galutinai. Jeigu taip apibūdint būtent va, tą emigraciją, tai toks kaip tavo persodinimas į kitą vietą. Ir toj kitoj vietoj tu taip bedi tą savo šaknį, tą storą, taip gilin į kitos materijos, iš ko tu galėtų maitintis. Nu, tai tam tikri finansiniai dalykai, viskas. Bet po kiek laiko tu suvoki, kad
horizontaliai nėra nieko. Ta prasme, tos smulkiosios visos šaknelės, viskas jų kaip ir, ne, jos svetimoje žemėje kažkaip tai labai sunkiai. Kai reikia suformuoti tam tikrą draugų ratą, tam tikrą artimųjų. Ir va grįžimas iš emigracijos į Lietuvą lygiai tas pats. Tu grįžti ir tu supranti, kad vėl kalba eina apie tą pagrindinę tokią, vėl, kad tu kažkur leidi tą šaknį, viskas, bet tu, ką tave kai išrovė visos tos horizontalės šoninės šaknys, jos nebeegzistuoja, visi tie ryšiai. Ta prasme, bendraklasė, studijų draugai, tam tikra, nes jie čia augo, čia brendo, tam tikras formavosi nu, natūraliai, tam tikras ratas, tam tikras luoksnis, viskas, visą tą laiką tu buvai emigracijoje, o čia buvai kaip toks personažas, emigrantas grįžtantis, trumpalaikis. Ir kai tu vėl sugrįžti atgal, tai čia buvo turbūt skaudžiausias suvokimas viskas, kad nebėra draugų rato, to tokių santykių tam tikrų, kurie išsigrindina per tam tikrą laiką. Kad tu vėl iš naujo turi kaip iš naujo atradinėti save, iš naujo išsikovėl tam tikrą erdvę, iš naujo užmezginė tam tikrų santykių. Tai čia buvo turbūt va, didžiausias ir nuostolis, nu, praradimas didžiausias turbūt. Ir didžiausias darbas turbūt, kurį tu turėjai iš naujo daryti. Iš tikrųjų sudėtinga buvo ypač Kėdainiuose rast fotografijų bendraminčių, rast žmonių, su kuriais galima būtų diskutuoti, su kuriais galima būtų kartu augti, ta prasme, tai vėl tam tikras, tiek Skandinavijoje buvai vienišius tam tikras su savim ir per save, tiek grįžus į Lietuvą. Nu, aš dabar galvoju, va irgi tas pavadinimas fotosala, nu, tai tam tikrai irgi va sala, oazė, kur... Aš pasižiūriu savo darbuose, net kai kuriuose juose yra užprogramuota ta salos tema. Ir ta sala tai tokia, nu, sala tam tikroji, kur pats bandai, pats užduodi klausimus, pats bandai rasti atsakymus. Ir va ta sala būtent, kad mes bandom pritraukti šiek tiek žmonės į savo tą salą vadinamą. Kol nebuvau 100% fotografijoje, man tai buvo daug įdomiau ir priimtiniau iš tikrųjų, nes tai buvo nu, laisvė, tu galėjai klysti, tu galėjai eksperimentuoti, tu galėjai daryti tai, kas tau patinka. Ir va ką mažo miesto ta tokia rinka, aplinka, ką suformuoja, kad tu turi šiek tiek pradėti nu, ieškoti kaip kontakto su savo klientais. Tu turi daug ko įsižadėti, tu turi daryti tai, kad būtų suprantama, nes tu esi komercinis jau fotografas, yra poreikiai tam tikri, yra tam tikras tendencijos, o mažoje erdvėjos. Ir tada tu pradedi kažkaip, tai aš nesakyčiau, kad pataikauti, bet tu pradedi daryti tas, kas suprantama. Daryti tai profesionaliai, nu, daryti tam tikrus kompromisus iš tikrųjų. Nes jeigu grįžus iš Norvegijos viskas, tai tu turėjai tam tikrą finansinį užnugarį, tu tam tikrą turėjai ir bandėjai daryti tai, kas tau patinka, kas paskui suvoki, kad labai mažas tas ratas, kas tave suprastų. Ir kad turi kažkaip tai rasti kažkokius sprendimus, kurie abiem pusėm būtų priimtini. Fotosala kažkaip tai visą laiką aš galvojau, kad tai nu, daugiau orientuota į Kėdainius, kad esi miesto fotografas, tai yra erdvė, kur va, yra miesto fotografas, kur jisai nu, toks tradicinis, kur kėdainiečiai žino, kad yra tokia vieta Kėdainiuose, kad tu žinai, kad turi tam tikrą atsakomybę ir viskas, bet kadangi visas pasaulis dabar maišosi. Ta prasme, ir to tokio lokalaus fotografo matau, kad... Ir pačiam nėra labai įdomu ir aktualu, kas atrodė bus. Ir kad ta geografija iš tikrųjų plečiasi. Ir natūralu turbūt. Ir iš to tokio lokalaus Kėdainių fotografo vis dėlto nemažai tenka dirbti visoje Lietuvoje. Ir ta geografija jinai plečiasi. Jeigu mes dirbtinai bandėm susiaurinti,
tai susiaurėjai iki tam tikro, mes pamatėm, kad vis dėlto reikia nestabdytų natūralių procesų.